Vandens meditacija. Nusiteikimas jūs vanduo. Įsitaisykite patogiai, sėdėkite ar gulėkite taip, kaip jums maloniausiai. Užmerkite akis, giliai įkvėpkite per nosį ir lėtai iškvėpdami per burną atsipalaiduokite. Pajuskite, kaip su kiekvienu įkvėpimu jūsų kūnas prisipildo ramybės, o su iškvėpimu išlaisvina visą įtampą. Įkvėpiam ir iškvėpdami pilnai atpalaiduojam savo kūną. Dabar jūsų kūnas yra gilioje, ramioje, saugioje, sveikoje atsipalaidavimo būsenoje. Įsivaizduok save stovint prie tyro, skaidraus vandens telkinio. Girdite, kaip vanduo ramiai čiurlena, kaip jo bangelė švelniai liečia krantą. Kvėpuokite švelniai, lėtai, susijungdami su šio vandens ritmu. Vanduo kviečia jūs į kelionę į atsinaujinimą, ramybę ir harmoniją. Jei esate pasiruošę, leiskite savo pasinerti į šią meditaciją ir tapkite viena su vandens stichija. Įsivaizduokite save prie skaidraus, tyro vandens telkinio. Įsivaizduokite, kad pasineriate į šaltinį, kuris trykšta iš žemės gelmių. Vanduo blizga ryto saulės spinduliuose, o jo pursluose žaidžia įvairiaspalvė vaivorykštė. Jaučiate drėgmės kvapą, girdite fontano šniokštimą, matote, kaip jų lašeliuose atsispindi saulė, vandens energija apgaubia jūsų kūną. Nuo šaltų purslų jūsų kūnas po truputį sušyla. Tarytum jis apgaubtų maloni, gaivinanti šiluma. Jūs geriate mineralinio šaltinio vandenį ir jaučiate, kaip jis atgaivina jūsų vidų. Vanduo toks skanus, kad negalite atsispirti dar vienam gurkšniui. Ką tik ištryškęs šaltinis yra turtingas mineralais, kurie atgaivina jūsų kūną. Vandens sūkuriai švelniai masažuoja jūsų raumenis, o jų energija prasiskverbia į kiekvieną ląstelę. Pasineriate į šaltinio gelmę ir jaučiate, kaip vanduo apgaubia jūs ramybę ir harmoniją. Jūsų akys mato žalsvą prietemą, saulės spinduliai prasiskverbia per vandenį ir apšviečia dugną, kuriame guli kvarcinis smėlis ir spalvoti akmenys. Jūs kylate link paviršiaus ir stebite vandens ir oro ribą. Tai dvi stichijos susiliečiančius į vieną. Ant paviršiaus jūs pasitinka saulė, kurios šiluma apgaubia jūsų kūną. Jūs jaučiate šilumą, lengvumą ir ramybę. Mintys tampa aiškios, šviesios ir kupinos džiugesio. Įsivaizduokite save kaip vandens elementą undinę, lengvą ir harmoningą būtybę,
kuri kvėpuoja vandens emanacijomis. Jūs esate savo stichijoje, tarp gražių perlinių kriauklių, egzotiškų žuvų ir dumblių. Vanduo aplink jūs skleidžia mėlyną šviesą, jūs sėdite ant didžiuliais perlamutriniais kriaukliais kaip ant sostų. Ant jūsų galvos puikuojasi brangiakmeniais papuošta karūna. Kvėpuodami jaučiate, kaip subtili drėgmė pripildo visą jūsų būtį. Jūsų kūnas tampa lengvas ir švelnus. Jis prisipildęs vaivorykštį švytėjai. Vandens energija valo jūsų protą. Jis tampa gyvybingas, guvus ir gebantis rasti sprendimus net sudėtingiausiose situacijose. Vandens stichija moko jūs aplenkti kliūtis, rasti trumpiausią kelią ir išlikti ramiems. Tegul vanduo išplauna visas slegiančias mintis ir emocijas. Pajuskite, kaip švelniai teka per jūsų kūną, atlaisvindamas vietą naujai energijai ir ramybei. Jūs gulite ant vandenyno krantų, kvėpuojate gaiviu oru ir bangų aromatu. Sūrus vandenyno kvapas atgaivina jūsų sielą. Kvėpuodami jaučiate, kaip vanduo pripildo jūs ramybę ir skaidrumą, išlaisvindamas bet kokią įtampą. Jūsų kūnas tampa lengvas kaip plunksna ir kupinas gyvybės. Dabar suvokite, kad kiekviename iš mūsų slypi dalelė pirmapradžių vandenyno. Vanduo jungia mūsų amžinybę, tai gyvybės šaltinis, turintis galią perprogramuoti mūsų būtį ir atverti naujus kelius. Vanduo yra informacijos perdavėjas, galintis mus apsaugoti ir gydyti. Dėkojame vandeniui už jo gyvybės dovanas ir gebėjimą mus įkvėpti bei apsaugoti, už gebėjimą valyti ir pripildyti mus energiją. Dėkojame visatos vandenims, žemės vandenims ir savo kūno vandenims. Meilė ir dėkingumas. Meilė ir dėkingumas. Meilė ir dėkingumas. Pamažu pradėkite jausti savo kūną. Pajauskite, kaip vanduo, kuris jūs pripildė gyvybės energiją, grįžta į pasaulį, palikdamas jūsų viduje švarą, ramybę ir stiprybę. Pajudinkite rankų pirštus, kojų pirštus, plaštakas, pėdas. Giliai įkvėpkite, jausdami, kaip energija pripildo visą jūsų kūną. Įsivaizduokite, kad stovite ant tvirto kranto. Saulė šviečia virš jūsų, suteikdama šilumą ir saugumą. Jūsų kūnas yra lengvas, atsinaujinęs ir stiprus. Su šypsena dėkokite šiam vandeniui už jo dovanas, už gydymą, apsivalymą ir harmoniją. Kai būsite pasiruošę,
Lėtai atverkite akis, sugrįžkite į dabartį su dėkingumo jausmu. Jūs dabar esate visiškai ramūs, pilni gyvybės ir pasiruošę tęsti savo kelionę. Meilė ir dėkingumas. Meilė ir dėkingumas. Meilė ir dėkingumas.